sveikiname su jumis iš ežerų krašto, iš Utenos, kur Juventus yra pasiruošę atsirevanšuoti ir atsikeršyti Alytaus Dzūkijos krepšinio klubui. Morkeliūnas silpnas kol kas šio taip pat patyrusio krašto polėjo sezonas, Vytautas Šulskis. O Dzūkijos gretose Guščikas ir Džeimsas Geivinas pasirodo parketo. Čia dar vienas geras perdavimas Doviu Bičkauskiu. Tai jo sveikata, Morkeliūnas. Šį kartą ta aukšta trajektorija. Tad dar vienas antrasis šansas, čia gražiai įmestas kamuolys Morkeliūnui. Geivinui laukia perdavimo Jurijus Rubinas. Perdavimo nesulaukia, tačiau sulaukia Džeimso Geivino taškų. Hernandesas Navickui. Navicka gražiai išlaisvina, atitverdama 5 sekundės metimui. Geivinas prieš Vasilių. Geivinas į baudos aikštelę, pražangos nėra, bet yra taškai. Džeimsas Geivinas į baudos aikštelę ir pražanga ir taškai. 5 sekundės. Atiduoda kamuolį Šulskiui. Šulskis meta ir pataiko tolimą metimą. Daugiau negu Kazakauskas ir Guščikas kartu sudėjus ir daugiau ženkliai. Vasilius. Ir čia dar vienas gražus perdavimas Vaidas Čepukaitis. Jėga žaist vienas prieš vieną su Karliu Guščiku. Šulskio metimas ir taškai. Gauna trečią asmeninę pražangą. Šulskis. Gražus perdavimas Ovidijui Galdikui. Karaginas Zoranas Čerapičius. Alytaus Dzūkijos krepšininkus. Čia Diksas labai gražiai elementariai. Trečiame ir ketvirtame ketvirčiuose Utenos Juventus tiesiog uždusino varžovų savo gynyboje. Utenos Juventus švenčia gražią pergalę namuose. Per antrąją rungtynių pusę Utena praleido tik 22 taškus į savo ginamąjį krepšį.